Taigi, tęsime laidą ir nusikelsime apžvelgti situacijos Jungtinėse Amerikos valstijose. Istorinis įvykis, istorinis lūžis. Pirmą kartą per kelis šalies gyvavimo šimtmečius buvusiam šalies prezidentui yra pareikšti kaltinimai Donaldui Trumpui. Apie tai mums plačiu papasakos kolegė Jolanta Paškevičiūtė. Labą dieną, Jolanta. Labą dieną, Goda. Praktiškai tai, ką Donaldas Trumpas prognozavo, jis buvo, mes jau apie tai šnekėjome, jis sakė, kad manas, kad prieš kelias savaitės jau bus sulaikytas. Taip. Tai neįvyko, bet vis dėlto dalis informacijos pasitvirtina, teisėsauga jam turi priekaištų ir tikėtina, kad kitą savaitę jis bus oficialiai apie tai New Yorko teisme informuotas. Nes faktiškai didžioji prisiekusiųjų žiūri jau balsavo už tai, kad jam būtų patikti kaltinimai. Ir kaip spėjama, CNN turi tokių žinių, kad jau norėta, kad šiandien prezidentas, buvęs prezidentas atvyktų į New Yorką, stotų prieš teismą, tačiau jo apsauga, teisininkai pareiškia, jog vis dėlto dar norėtų, reikia laiko pasirengti ir spėjama, kad tai bus antradienį. Čia matome vaizdus, kaip iš darbo savo kabineto išeina lydimas gausaus sargybinių būrio Manhattan apygardos prokuroras Alvinas Bragas, kuris yra pagrindinis kaltintojas. Na ir štai antradienį, kaip prezidentas turi atskraidintas, atvežtas į New Yorką ir, kaip manoma, jisai turi savo asmeninį lėktuvą ir tikriausiai į lėktuvų iš Floridos atskris į kurį nors New Yorko oro uostą, o iš ten automobiliu bus vežamas į Manhattano teismo rūmus. Ar yra nors kokia tikimybė, kad Donaldas Trumpas teisme nepasirodys? Na, kaip teigia advokatai, kad jis nusiteikęs bendradarbiauti su New Yorko valdžios institucijomis, nes neva arešto orderio nesitikima, kad arešto orderis nebus išduotas. Iš tikrųjų, tai nereiškia, kad Trumpas bus iš karto nesuimtas ir atsidurs už grotų. Na, kaip matome, filmuose dažnai jam bus tokia tradicinė procedūra, bus faktiškai paimti piršto atspaudai, padarytos nuotraukos, pabrėžta, kad jisai turi teisę į advokatą, nors jo advokatai jau dirba seniai šio klausimo, aišku. Ir taip pat, na, kaip teigia jo advokatai, jie stengsis, kad prezidentas nebūtų jam uždėti antrankiai, nes nors faktiškai, kai yra tas toks baudžiamasis, baudžiamieji kaltinimai, tokia procedūra yra įprasta, bet jie stengsis, kad to nebūtų. Kita vertus, prezidentas saugo, kaip jau buvusi prezidentą, saugo būrys saugumo agentų ir ko gero tokios procedūros tikrai nereikia, kad jį ten kažkokios ypatingos saugumo priemonės dar būtų imtasi. Taip pat gali būti suderintos detalės. Sakykime, kada bus teismas prasidės, teismo laikas, kokie gali būti jiem keliavimo apribojimai, pagaliau užstato reikalavimas, galbūt pareikalaus užstatą tam, kad prezidentas būtų iki teismo paleistas. Ir galų galiai jis bus oficialiai supažindintas su kaltinimais, nes kol kas ta bylos informacija yra konfidenciali. Tiesiog žiniasklaidoje visa tai yra jau narpliojama. Na, advokatai jau tai žino faktiškai, taip, nes faktiškai tuomet, kai Trumpas paskėlė isteriją, kad štai mane antradienis ten, sakykime, po kelių dienų suims, tuomet jo advokatai apie niekad ir nebuvo informuoti. Ir faktiškai jie neturėjo to ir pagaliau didžiosios prisiekusių žiūryto, verdikto ir nežinojo, kokie bus kaltinimai. Dabar jau advokatai žino viską, žino kaltinimus, pagaliau ir susitartasai dėl visų procedūrų, dėl to atvežimo iki teismo. Tačiau kokie tie kaltinimai, jų gali būti iki 30, bent jau teigia tiek Amerikos žiniasklaida. Tačiau kol kas konkrečiai neaišku kokie ir bus paviešinti tik tai tuomet, kai bus perskaityti pačiam žmogui, kuriam šie kaltinimai reiškiami. Bet mes tas prancūzų pasakymas šeršėlė fam, čia jį turime prisiminti. O taip. Bėdų Donaldas Trumpas šį kartą sulaukė būtent dėl moters, dar iki tapimo prezidentu. Tai viskas prasidėjo, kai jisai, žodžiu, per savo rinkimų kampaniją 16 metais, per savo advokatą, tuomet asmeninį, sumokėjo 130 tūkstančių dolerių šiai moteriai, tai yra tokie filmų saugusiam žvaigždai, kad jinai neviešintų jų romano, kuris kažkada vyko dar gerokai anksčiau, prieš kokius 10 metų. Ir faktiškai tai nėra nusikaltimas, tai nėra pažeidimas, nes tai yra saugusių žmonių reikalas, bet jeigu jisai faktiškai ta mokama suma nebūtų įtraukta į jo verslo imperijos ataskaitas ir maža to dar nurodyta kita suma, kitokia suma,
tam, kad vienas prasižengimas būtų paslėptas kitų nusikaltimų. Žodžiu, būtų užmaskuotas. O tai jau faktiškai klastoti verslo įrašus yra nusikaltimas. Ir koks bus kaltinimas, kokia virtinė kaltinimų bus, pažiūrėsim antradienį. Jolanta, ir vėl grįžkime prie to klausimo. Respublikonai jį dar matė, rėmėjai matė, kaip kandidatu į būsimus Amerikos prezidentus. Donaldas Trumpas irgi yra sakęs, sieksiu antrą kartą būti tuo prezidentu. Kaip kitos savaitės įvykiai gali sujaukti šitus planus? Na, kaip ten bebūtų, tačiau faktiškai įstatymo nėra tokio, kad tokia situacija, kaip pareikšti kaltinimai, kad ten trukdytų dalyvauti rinkimuose. To įstatymuose nėra. Įstatymas sako, kad žmogus asmo turi būti gimęs Amerikoje, turi būti ne jaunesnis nei 35 metų ir 14 metų, pastaruosius 14 metų gyvenęs Jungtinėse valstijose. Na, faktiškai jam tai netrukdo dalyvauti rinkimų kampanijoje. Ir faktiškai respublikonai vis dėlto telkėsi ir sako, kad tai yra vis dėlto atvejis, kuris nedaro iš tikrųjų garbės Amerikai, nes mes tikrai žinome, kad būta šalių ir nemažai šalių, kai buvo prezidentai, būdavo ir teisiami, ir nuteisiami, tačiau Amerika atrodė, kad jinai egzistuoja už viso šito ribų. Bet pasirodo, viskas yra įmanoma ir kaip teigia, sakykime, Trumpo oponentai, kad prieš įstatymą turi būti lygus visi. Taip pat ir buvę prezidentai. Taip, tai akivaizdu, kad kita savaitė, tikėtina, jos antradienis bus iš tiesų be galo svarbus Donaldui Trumpui. Taip, gali būti ir neramus, kadangi gali pradėti rinktis jo šalininkai, kaip sako, bus reikalų. Taip, tai mes būtinai stebėsime ir pranešime, mūsų korespondentas taip pat ketina vykti į New Yorką ir stebėti tuos įvykius.